Laida ten, kur aitvarai gyvena, svečiuojasi Lyduvėnuose. Krašte, kuris puikuojasi iš didžių techninių paminklų, ilgiausių geležinkelio tiltų Lietuvoje, miestelyje, kuris įsikūręs gražiame Dubysos slėnyje. Kviečiame jūs į pasimatymą su Lyduvėnų bendruomenė, su kaimo keistuole vienu vadinama, kitų šviesole, ponė Elena, su gitarų meistru Kestučiu Petryla, su gražia šeima, kuri kartu skaičiuoja jau beveik 50-uosius gyvenimo metus. Susitikit su lyduvėniškiais. Lyduvėnuose laidos kūrybinė grupė svečiavosi paskutinėmis rudens dienomis. Miestelis ir jo apylinkės tądien buvo apgaubti ramybė ir jaukia tyla. Ankstyvą rytą mus pasitiko baidarių verslą Lyduvėnuose plėtojantis Gedas Kauneckas. Gedas, profesionalus ekologas, darbą Dubysos regioninio parko direkcijoje iškeitė į baidarių verslą. Ir kaip pats sako, džiaugiasi turėdamas galimybę suteikti vandens turizmo mylėtojams ne tik pramogą plaukiant vieną gražiausių Lietuvos upių Dubysą, bet ir supažindindamas su vietos lankytinomis vietomis. Paprašėme ir mes Gedo Kauniacko pakeliauti kartu po Lyduvėnus ir jo apylinkes. Pažinti su šiuo kraštu pradėjome Lietuvos techninio paminklo ilgiausio ir aukščiausio geležinkelio tilto papėdėje. Tai kaip ir minėjot, kad tai yra didžiausias Lietuvoje geležinkelio tiltas, nes ilgis 599 metrai, aukštis 42,5. Ir buvo laikas, kaip ir minėjai pati, kad tas tiltas, reiškia, nebūtinai šitas tiltas, nes tai yra ketvirtasis tiltas, bet tie pirmas ir antras tiltai, kurie buvo pastatyti 915 metais ir 918, tai buvo momentų, kada jie buvo laikomi vienais didžiausių Europoje. O tilto istorija irgi labai yra įspūdinga, tai ir dėl tilto istorijos galima laikyti tą tiltą įdomiu, dėl to, kad tai pirmasis tiltas 1915 metais, kur buvo pasitęs, tai buvo medinis tiltas sudėtingų konstrukcijų, kur buvo sukalta į žemę 1400 polių ir į viršų ėjo tvirtinimai mediniai, veržiama buvo metalinėmis savaržomis, o bėgių viršus buvo išklotas rifliuotas skarda, kad tiltas neužsidegtų. Tiltas buvo nestabilus ir ypatingai vasarą jisai perdžiūdavo, todėl tiltą gaudavo brinkinti, laistyti, kad įsiverštų medieną. Tai vat šalia yra už nugaros mums siurblinė, kuri pumpavo vandenį tiek tilto gesinimo darbam, brinkinimo darbam, taip pat jinai pumpavo vandenį į bokštą, kuris stovėjo Lyduvėnų geležinkelio stoty, o ji buvo čia ant kalno. Tai yra rytinėme Dubysos šlaite. Bet kadangi tai buvo nestabilus tiltas, vokiečiai, bevykstant tam pačiam pirmajam pasauliniam karui, 18 metais pabaigė statyti jau gelžbetoninį tiltą, tokio tipo, kokį matom čia, tik tai čia, kaip minėjau, ketvirtas, o tada jie pastatė antrąjį. Antrasis buvo tiltas patikimas, saugus, buvo pavadintas maršalo Paulo von Hindenburgo vardu, kuris buvo Vokietijos pirmasis prezidentas ir dar kartą tai rodo, kad vokiečiai šiam tiltui teikia didelę reikšmę ir jie patys rašo savo istorinėse šaltiniuose, kad tai buvo svarbiausios statybos rytų fronte per pirmąjį pasaulinį karą. Bet tas tiltas išstovėjo 44 metų, kada sustojo čia frontas ir 44 metais tiltas buvo susprogdintas. Vokiečiai buvo įsitvirtinę vakarinėme Dubysos šlaite, ten jų eina apkasų linijos, rusų linijos buvo įsitvirtinusios šičia rytinėme šlaite ir kurį laiką stojo frontas ir vokiečiai atsitraukdami susprogdino tiltą. Tai rusai, kad galėtų forsuoti kirsti slėnį, nes tai buvo didelė gamtinė kliūtis, Dubysos slėnis, jie pjovė Šiluvos šilą, kuris plytėjo tarp Lyduvėnų ir Šiluvos, tai yra šitoj pusėj, ir išpjovė pusę Šiluvos šilo, kaip prašo, ir pasistatė vėlgi tokį pat medinį tiltą, toks, koks buvo pirmasis, tokį pat nestabilų, nesaugų, krypuojantį, kurį reikėjo gesinti, laisyti, tad rusai 52 metais pabaigė statyti jau šitą tiltą, kurį dabar matom. Ir kas yra įdomu, iš to antrojo vokiško tilto yra likę trys plieninės konstrukcijos, nes kaip matot, plieninės konstrukcijos stovi nepriklausomai ant kiekvienos kolonos. Jos yra tiesiogiai nesujungtos, jos gali vibruoti. Tai ant trečios kolonos, vat tenai už kriaušės matosi, kad yra trys vokiškos plieninės konstrukcijos likusios, dar 918 metų, pagamintos Vokietijoje.
O visos kitos konstrukcijos, kadangi jos nukentėjo stipriai nuo sprogimo, buvo atstatytos naujai, taip pat naujai buvo išpiltos ir kolonos laikyti tiltui. Ir tos darbus 52 metais baigė tiltų statybos susivienimas, Sovietų Sąjungoje buvo Mostroj. Kas dar įdomu yra tokių faktų, kad 37 metais praskrido leitenantas Murmulaitis su Anbo lėktuvu pro tilto apačią. Tai yra to antrojo tilto, bet kad įsivaizduoti vizualiai, tai galima žiūrėti ir šitą, nes aukščiai ilgiai buvo labai panašus visų tiltų. Pačioje miestelio širdyje stovi įstabaus grožio vėlyvojo baroko stiliaus Šventojo Petro ir Pauliaus bažnyčia, turinti įdomią istoriją. Deja, šiuo metu bažnyčia savo kunigo neturi. Bažnyčia kuruoja Šiluvos parapija. Šventos mišios vyksta tik sekmadieniais. Didžiausi atlaidai, kaip vietiniai sako, Petrinės. Bažnyčia minima Lyduvėnuose nuo 16 amžiaus pabaigos, 1593 metais minima, kad jau stovėjo. Ir paskutiniu metu, vykstant antrajam pasauliniam karui, buvo susprogdinta, sudegus pati bažnyčia. Ir po antro pasaulinio karo atstatytų medinių geležinkelio tiltų vyko keleivinių traukinių kunigas Julijonas Kazlauskas, kuris pamatė šitą gražią vietovę ir suniekotą bažnyčią. Ir kadangi turėjo tokių architektūrinių meninių gabumų, nutarė paprašyti, kad vyskupas jį paskirtų į Lyduvėnus kunigauti ir kartu turėjo tikslą statyti bažnyčią. Tai bažnyčia buvo statyta žmonių, vietinių žmonių jėgomis, vadovaujant kunigui. Ir tai buvo daug kas padaryta pagal jo projektus, nes jo mintis buvo įamžinti kai kuriuos bazilikos stovinčios Vatikane architektūrinius sprendimus bažnyčios viduje. Tai ten yra labai panašaus tipo lubos įrengtos, tik žinoma, masteliai mažesni. Taip pat altorius yra tikslus Vatikano bazilikos sumažinta kopija. Labai gražus vidus. Iš tikrųjų, iš išorės bažnyčia taip įspūdingai neatrodo, bet kiek va, turistų nuvedam, tai labai stebisi, labai būna priblokšti to kontrasto. Lyduvėnų miestelis yra Lyduvėnų kraštovaizdžio draustinyje, Dubysos regioninio parko teritorijoje. Todėl čia ypatinga ir turtinga ne tik gamta, bet ir poilsiavimo ypatumai. Labiau yra saugomas pats kraštovaizdis, pati senoji miestelio ta sankloda, nors iš senojo miestelio neišliko labai daug, kaip minėjau, frontas buvo sustojęs. O gamtinių vertybių, tai auga melsvasis gencijonas, netoli įvairios gegūnių, gegužraipių rūšis, kurios taip pat yra raudonojo knygoje, trilapė, bligna, pirmos kategorijos raudonasis augalas. Taip pat nuo Lyduvėnų prasideda Natura 2000 teritorijos, tai Europos Sąjungos mastų saugomos teritorijos, kurios įkurtos čia apsaugoti tulžių ir griežlių populiacijas. Taip pat migruoja lašišos, kaip tik yra dabar tas metas, kada jos, kaip žvejai sako, eina, bet žvejoti jų negalima, nes tai vyksta nerštas baltinių lašišų. Ir vanduo, kadangi yra drumstas, tai jūs dabar jų nepamatysit, bet pernai tokiu laiku labai aiškiai matydom lašišas, didžiulės tokias torpedas nuo tilto tiesiog. Ten, kur šviesus dugnas, ten matosi jų siluetas, kaip jos plaukia arba sustoja plaukdamos. O taip piktavalių nepasitaiko, pakrantėse nemato tų punčių, gamtosaugininkai daugiau darbo neturi šiuo metu? Nu, piktavalių tai čia iš tikrųjų yra, gamtosaugininkai pareiduoja. Kiek jie dabar sulaiko, negaliu pasakyti, bet yra kas nenori, kad jos išnerštų. Tarkim, man kaip paprastam žmogui, nesusipažinusiam galbūt su draustiniu, saugotinu teritorijų, gamtos taisyklėm, jeigu aš atvažiuočiau poilsiauti, turistauti, galėčiau laisvai jo gauti, grybauti, kokios galimybės neribojama yra? Gauti, poilsiauti, grybauti galima, tik tai poilsis yra kiek reglamentuotas, nes yra rekreacinės zonos. Kitaip sakant, tai yra poilsiaviečių ir stovyklaviečių tinklas regioniniam parke, kur yra legalu ir nemokama stovyklauti. Tai viena rekreacinė zona yra netoli mokyklos 2 hektarų teritorija Lyduvėnų poilsiavietė. Toliau yra žemiau, kaip žinot, Kalniškių stovyklavietė, yra aukščiau Maironių stovyklavietė, jau turiu omeny Kelmės rajoną.
Bet, žodžiu, yra pasirinkimo ir, žinoma, žiūrint žemyn, link Ariogalos, link Seredžiaus taip pat yra tinklas. Kadangi miestelis įsikūręs Dubysos slėnyje, pasitaiko, kad Dubysa išlipa iš krantų ir ateina į pasimatymą su vietos gyventojais. Tai kai būna dideli potiniai, tai vat, kur stovėjom prie stendo, prie baidarių garažo, tai iki jo ateina vanduo. Žodžiu, Dubysos vandens lygio sviravimai skaičiuojami yra tūkstančiais kartų nuo minimalaus vandens lygio vasaros sausmečių iki maksimalių potinių polaidžio metu. Tas dažniausiai būna ankstyva pavasarį arba vėlyva žiemą, žiūrint, kada staigiai atšyla. Tai paskutinis didelis polaidis buvo, tai net ne polaidis, tai buvo 2007 metų vasarą, Liepos 6, 7, 8 dienom, kada 3 dienas be perstojo lyjo ir Dubysa visur išėjo iš krantų. Va, o šiaip miestelis įvairiai čia būdavo. Tas kelias dabar, pavyzdžiui, kurį matot, jisai jau yra pakeltas ant pylimo. Anksčiau jisai nebuvo ant pylimo, jisai lygumą. Ir kada būdavo potvyniai, tai apsemdavo kelią. Tiesiog nebūdavo įvažiavimo. Ši čia už nugaros, va šito vietoj stovėjo tiltas, medinis. Medinis tiltas, ažolinis buvo ir, reiškia, jisai kolūkio dar laikais griuvo, bevažiuojant sunkvežimiai. Tai buvo persėdytas naujas tiltas pastatytas ir, kaip sakiau, pakeltas kelias ant pylimo. O anksčiau tas kelias kaip naidavo, dar matosi vat, konstrukcijos to tilto. Čia, žodžiu, apie lydinus, kada kalbam, tai dažniausiai apie tiltus reikia kalbėti, nes va, vienas tiltas, čia antras sugriuvęs, čia geležinkelio tiltas ir į tą pusę trys kabantys tiltai. Nu tai tokiam miesteliui tiek tiltų daug. Pasižvalgę po miestelį, pasigrožėję tiltų ir bažnyčią, patraukėme prie mitologinio žalpių akmens su pėdomis, žmonių vadinamo velnio pėdos akmeniu. Akmuo siejamas su pagonybe, atkeliavęs į mūsų kraštus, kaip ir dauguma Lietuvos riedulių, kartu su ledynais iš Skandinavijos. Akmuo įspūdingų matmenų, guli vaizdingoje, bet labai šlapioje pelkėtoje pievoje. Tad susiruošusiems aplankyti šį objektą, patarėme apsiauti guminius ar kokią kitą neperšlampamą avalynę. Na tai akmuo dubenuotasis, menantis pagonybės laikus. Manoma, kad tai buvo šventas akmuo, galbūt vyko kokie tai aukojimai, atnašavimai. Va, o tie epitetai su velnio pėda ar dar su kokia tai pėda būdavo uždedami krikščionybės laikais, kaip neigiamas toks epitetas, reiškia, stengiantis atbaidyti žmonės. Pats akmuo stovi Lapišės dešiniajam krante, dregnoje pievoje, čia kur ką tik vat, braidėm per ją. Ir matmenis jo yra 3,5 metro ilgio ir 3 metrai pločio ir apie 1,5 metro aukščio. Tai toks pakankamai nemažas riedulys, bet aišku vis tiek esmė tai yra, kad jisai su pagonybė susijęs, su ta istorija mūsų. Brendant per rudeninę pievą, nuo žalpių pėduotojo akmens Gedas Kauneckas pasiūlė aplankyti gana egzotišką ir turistiniuose maršrutuose neminimą objektą – gynybinį bunkerį. Turiu prisipažinti, kad šis objektas man iki šiol buvo nežinomas, kaip manau ir daugeliui mūsų rajono gyventojų. Kadangi bunkeris lankytojams tapo prieinamas tik prieš kelerius metus, kai buvo sumažinta tilto apsauginė zona. Kviečiame ir jūs susipažinti su šiuo įdomiu objektu. Stovim netoli bunkerio gynybinio, kuris buvo pastatytas 1937 metais, projektavo bunkerį ir ne vien tik šitą bunkerį, bet visą trijų bunkerių gynybinę sistemą, kuri buvo skirta tilto apsaugai, projektavo inžinerijos majoras Juozas Vitkus ir leitenantas pulkininkas Jonas Masiulevičius. Tai yra du garsus to meto ir ne tik to meto vyrai ir šiais laikais jie yra žinomi kaip daug nuveikę Lietuvos karyboje. Va, o šitas bunkeris, skirtingai negu kiti du bunkeriai, yra skirtas tilto paviršiaus ir bėgių paviršiaus apsaugai. Kiti du bunkeriai yra atgręžti į Dubysos upę, į prieigų gynybai skirti kolonų prieigų gynybai, tilto prieigų, reiškia gynybai. Tai yra kiek kitokio tipo, tie kiti du bunkeriai, bet mes jų neplankysim dėl to, kad yra už gynybinės tos zonos, reiškia tilto apsaugos zonos ribų. Galima, sakau, labiau pakalbėti tik tai apie šį. Tai va, šis bunkeris yra
kaip minėjau, 37 metais pastatytas ir buvo suprojektuotas taip, kad atlaikytų 77 mm artilerijos pabūklo tiesioginį pataikymą. Va, sienų storis kažkur apie metrą. Karo veiksmuose praktiškai nenukentėjo, nes na, tiltai pakankamai žaibiškai buvo užimti, nes iš tikrųjų, jeigu būtų pakliuvę į stambius mūšius, tai nebūtų tokios būklės, kokį dabar matom. Atsisveikindami su Gedu Kauniacku pasiteiravome, ar populiarus baidarių poilsis mūsų rajone, mūsų gražiaja Dubysa, ir ar vien tik vandens pramogų ieškodami poilsiautojai atvyksta. Tai jau 4 metai prabėgo, kaip vykdom tą veiklą. Lyginant metus, tai gal kažkiek populiarėja, bet tarkim pernai šiemet buvo panašiai turistų. Nors verslininkų kas nuomoja yra daugiau, gerokai daugiau negu buvo prieš 4 metus. O greta to, kad žmonės, matau, kurie yra žingeidus, tai vat, bendraujam kaip su televizija panašiai. Nes jeigu matau, kad žmonės turi interesą pažinti vietovę, o ne pamatyti tik vandenį plaukiant upe, nes atvykus iš Vilniaus nemanau, kad reikia vykti tokią atstumą vien paplūduriuoti baidariai. Tai žodžiu, jeigu jie turi įgeidžių, tai mes tada keliaujam į ekskursijas. Va, aš šiaip esu kvalifikuotas gidas, turiu gido pažymėjimą, tai, bet tiesiog tai yra papildoma paslauga, tai nekainuoja. Jeigu žodžiu, žmonės plaukia ten, tai nesunku yra pravesti. Žodžiu, savo žiniomis dalyjatės nemokamai. Taip, stengiamės švietėjišką veiklą irgi vystyti. Pasižvalgę po gamtos, kultūros ir istorijos objektus, nutarėme pakalbinti lyduviniškius. Koksgi tas gyvenimas Lyduvienose? O kur geriau kaimuose ieškoti pašnekovų ne šventadienį, jei ne vietinėje parduotuvėje? Užsukome į didelę, erdvę šviesią parduotuvę. Pasmalsaujame, kokiasgi prekės populiariausios tarp lyduviniškių? Nu, moteris tai per kasdieninės prekės, duona, batona, o vyrai tai alų. Kaip ir visi lietuviai vyrai, ar ne, į alaus pusę nespjauna. Sakykit, o ar būna taip, kad žmonės ateitų, pasidalintų, pasipasakotų, kokių rūpesčių turi? Taip, daugiausiai čia ir susitink. Susitink moteris, pasikalb, pabūn. Tai kokiom nuotaikom gyvena lyduveniškiai, kuo skundžiasi ar džiaugiasi? Nu, nežinau, negaliu pasakyti. Aišku, sunku, žmonėm darba nėra. Pensininkės, mažas pensijas gal. Paragavę ir nusipirkę gardžių sausainukų, parduotuvėje sutikome dvi žaves jaunas merginas. Sakykit, merginos, ko daugiau Lyduvienose gyvena? Merginų ar vaikinų? Vaikinų. Vaikinų. Tai jums gerai dėmesio užtenka? Nežinau, nelabai. Nelabai. Tai čia kaip akmuo į vietinių vaikinų daržą, ar ne? Tai kaip jie nemoka rodyti dėmesio, nekviečia į pasimatymus, ar neturi kur pakviesti? Neturi kur pakviesti, nekviečia. Tai dabar mes gali kamerą pasakyti vietiniam vaikinam, kad lauki dėmesio, taip, kol tave pakviesi pasimatymą? Laukiu dėmesio iš jūsų. O ar vyksta šokiai čia Lyduvienose? Vasarą kartais. Tai kaip lauko diskotekos ar bendruomenės namuose? Jo, ten bendruomenės namuose. Ir, tai kur dabar važiuojat pasišokti? Į Raseinius važiuojam, nes dažnai mūsų mokyklose. Mhm. O į mokyklas važiuojat, ar ne? O į klubą? Ne. Neįleidžia dar? Na, dar ne. Dar griežtai tikrai kontroliuoja? Na, griežtai neįleidžia. Matome štai prie stulpo lūkuriuojantį vietinį vaikinuką. Merginos lyduveniškė sakė, kad vyrai savaitgaliais ne tik mokosi, bet ir uždarbiauja. Štai mes toj prieisim ir paklausim, kogi gyvena jaunimas. Labą dieną, ar galim sutrukdyti? Raseinių krašto televizija, laida ten, kur aitvarai gyvena. Sakykit, kuo gyvena jauni žmonės dabar Lyduvienose? Ar nenobodu? Ne. Turit ką veikti? Turim. Tai prašom pasidalinkit, kokį čia tas džiaugsmas pasireiškia. Na, tai kaip sports visokis. Nu, ką. Sportuojat? O kur sportuojat, mokykloj? Mokykloj kartais, aikšteliai. Mm-hmm. O žiemą, va dabar vis tiek šalta, šlapia? Nieka žiemą, sėdim namuose. Mm-hmm. Merginos sakė, kalbinom dvi žaves merginas, sakė, kad vaikinai lyduveniškiai, jie tokie šaunuoliai, savaitgaliais tik tai dirba, tai kokius darbus vyrai dirbat? Bendruomeniai padedam, mm-hmm, dalim, namuose, kaip kada.
Žiūrim, kokie darbai. Dar merginos, žinokit, skundėsi, kad sakė, vietiniai vaikinai dėmesio nerodo, tai kaip čia yra? Nu, tai kad šitų merginų nėra. Yra, mes dvi radom gražias merginas. Nu, vargiai čia rasit. O ko čia dabar lauki prie to seno tokio architektūrinio paminklo medinio stulpo? A jau į parduotuvę esu, šnekėjau telefonu šiaip. Geresnis biški ryšys čia. O taip sunkus ryšys labai. Čia, aš taip supratau, kad lidviniškiai yra priversti pasirinkti vieną operatorių, kadangi gyvena slėnė, ar ne? Taip. Jau tai pagrindė. O tarkim, su šio laikiniam technologijom ar nėra problemų? Vis tiek dabar nė vienas namas turbūt, nė vienas žmogus, nė viena šeima negyvena be interneto, ar nėra problemų su internetu? Nėra, šiaip gerai viskas, internetas yra, pajungts viskas, taip po biškį gerai jūtų. Tai jeigu galėtum rinktis, kur gyventi, ar liktum Lyduvėnuose? Na, šiaip likčiau. Liktum. Esi savo krašto patriotas? Taip. Sėkmės tau. Ačiū. Sekmadienį užsukę į Lyduvėnus, prie parduotuvės ant suolelio sutiksite armoniką virgdančią ir melodingas dainas dainuojančią ponę Eleną Šiaulienę. Elena, kaip sako vietos gyventojai, prie parduotuvės prieš ir po mišių groja kiekvieną sekmadienį, taip džiugindama žmonės, o kitus ir piktindama. Elena į Lyduvėnus sugrįžo prieš 4 metus. Sugrįžo į savo krikšto vietą, arčiau tėvelių ir senelių kapelių. Atsirado vietos gyventojų, kurie labai nenorėjo, kad ponia Elena apsigyventų jų kaiminystėje. Net laiškus arkivyskupui rašė. Matyt, ne visiems patiko Elenos dainos ar armonikos muzika, o gal neįtiko jos tiesus ir atviras būdas. Šiluvos klebonas Erastas Murauskas užtarė žodį ir moteris galėjo apsigyventi buvusioje klebonijoje, kurioje niekas negyveno jau 8 metus. Buvusi klebonija stovi Lyduvėnų Švento Petro ir Pauliaus bažnyčios pašonėje, ant Dratvinio upelio kranto. Ponia Elena sutikome kieme ką tik dviračių grįžusią iš kaimynės su geriamu vandeniu. Moteris pasakojo, jog geriamo vandens savo sodyboje neturi. Elena Šiaulienė gimė 3 vaikų šeimoje. Augo 3 seserys. Elena jauniausioji buvo, todėl, kaip pati pasakoja, tėvelis labai norėjo, kad mažoji Elenutė sūnumi gimus būtų. Gal todėl Elena vaikystėje tokia guvi buvusi, kad ir gyvates gaudydavo ir net varnas iki nušovusi yra. Lyduvėnų bažnyčioje pokario metais Elena krikštyta, todėl, pasak jos, veržėsi sugrįžti čia iš šviesių vaikystės prisiminimų vietą. Ponia Elena pasakojimais nuolat sugrįžta į tą gražų, nerūpestingą laiką. O čia mano seneliai Augusčiai ir Lenskiai guli. Seneliai proseneliai, žodžiu, visus mūsų šaknys čia. Jie atėdavo mama taisyt kapų, atsivesdavo mane. Čia Padratvinių rūkštelių pasirinkdom, da. Nebuvo madatų tada sodo rūkštelių. Ir aš tuoj pat puldavau Dratvinį pabraidyti. Mama, gyvenkime, čia kaip man čia smagu, manęs negali ištraukti iš to Dratvinę būdavo. Vienas į mamą kabino, aina baikelį namo, kiek tu gali bradyti, čia mes niekada negyvensim. O dieve mano, o kaip neklyda, aš gyvenu. Graudinatės ar dėl to, kad brangu ar skaudu? Ir brangu, ir skaudu, ir kantrybės neturiu. Dėl ko kantrybės neturi? Dėl žmonių piktumo? Ne. Apsinuodėję švenų žmonės, tai žinokit, visi jau mirė mano likimo draugai, visi mirė. Tai todėl aš jau atskirai gyvent, kur geras oras, kur galėčiau laisvai gyvent, taip kaip norėčiau. Na, aišku, tik tai vaikai atvažiuoja, duoda man pilos, kad tvarkos nėra. Nu ką tu čia dėvė tvarkos? Lapus nusigrėps, tai žiūrėk, medis pakrypęs jau virs. Tai ir dabar nieką nelaikysiu, jokio gyvuliuką, nei nieką, laisviau pagyvensiu. Nes matau, kad neprūdai lika. Šeimos kurti ponia Elena neskubėjo. Sako, buvusi vėlus tapana. Ištekėjo 26-osius eidama. Ir kaip pati pasakoja, užteko ir dar atliko. Užaugino 2 dukteris, kurios jau savo šeimą sukūrusios. Rodydama šeimininį albumą, moteris be galo didžiuodamasi ir su meile pasakoja apie savo anūkus. Dirbo Elena Pryšmančių tarybinėme ūkyje. Tam laikmečiui nelabai moterišką darbą. Vairuotoja. Kai kalkoza buvo sunku, galvoju, nu eisiu. Eisiu, sakau, nors vairuosiu, nors parsivešiu grūdų vištom. Taigi gaudom terbikę grūdų už darbadinius. Mokdom tiesiog. Mokdom visi iš to kalkozomis. Žinau, toks Safonovas pirmininkas buvo.
Jis mums nieko nesakydavo. Sako, aš žinau, kad jūs... Jis ger žmogus buvo, bet sako, iš tribų atėjęs buvo, jisai buvo stribas. Bet žmonės mylėjus labai. Kadangi kolektyvas vyriškas buvo, tai ir nutikimų darbe vyriškas stiklelio tema būdavė. Parvažiuoju, aš iš darbo, šoferiai lauk. Jau Merkelinį neduot, sako, mums šnapsaleną toik. O Merkelinį direktorių žmona buvo pardavėja. O aš kaip reikės veždau, tai mes vas, nu ką dieve. Aš nainu parnešti. Nu, kai nu parnešti, tai man da biški duod išgert. Į biški išgerk, o ne parvešim namo. Iš priešmančių, iš jen lauki 7 minutus pareik, pieščia, ne. Paskui tai nuėjau priešmančius gyventi. O aš jau už baimės, kai man reikėtų pieščia įeiti, aš biški išgerdavau, dalyvaudavau. Bet, ai, beje, sykį. O sykį ir policijai papuoliau. Suprant, atvežėm šieną šien laukį. Mama susirinka draugės visas iš šelaukė, veš, aš dar lietuškė buvo, veš šalytė į priešmančius iš šokius. Alaus naminė pridarius buvo, mama. Ta talka suvežė, reiškia, šieną man, tuos draugės visas. Ir aš vešiu į šokius dabar. Aš kada alaus naminė išgerus gerus, aš nei galvo neimiau, kad tai čia jau kažkas labai svarbaus. O kai šilta diena buvo, aš pavargus, matyti jau ir jautis. Ir prieš mančių pusiaukelį nedavažiaus, stabda, toks mūsų teika, tolikas. Dabar aš jau bijau pagalvoti. Ir suprato, kad aš girta. Lietuškė pilna dainuojančių jaunimą, o mes trys kabinui sėdėjom. Bet saka, panelė Lenskutė, bet saka, gerusasi. Nedrys augintis. Sakau, sieną suvežėm biškio laus naminį išgėriau. Tai prisipažinau, tai skilės nedursiu, nedurkit, atsiprašau, sakau, tikrai, teisės atidavė, nieką. Bet kokia buvo gėda, kai jūs žinotumėt. Gėri kolkozo laikais. Gėri. Gėri ateinu rytą į darbą kolkozę, jau 11 valandą pradės dirbti. Ale prieš tai žmonės, tai ten darbininkai, tai prie linų dirba, prie ko. Jau padarė buteliuką parsinešė, kaime ten, kas antroji turboj tikrai turėdavo. Šviesuolė tik nevarydavo šnapso, o tamsesni žmonės suvarydavo šnapso. Aš mačiau, kad tėvas varė šnapso. Ir aš galėčiau suvaryti. Bet negerčiau, ko aš mirkyčiau. Elena giliai tikinti moteris. Buvusios klebonijos sode stovintis naujas medinis kryžius gerai matomas iš toli. Paklausta, kas ir kodėl jį čia pastatė, ponia Elena pasakoja. Mano šien laukiai buvo kas kilometras kryžius. Iki Lydavino buvo du kryžiai, kol ateidavom. Į tai užsikdavo, motin, kaip aš norėčiau kryžiaus. Ale nėr nei pinigėlių, nei, nu, uždyka dirba kulkose visiškai. Arklius ganė tėvas uždyka. Aš galvoju, vieš, pat jeigu aš naičiau ten, kur neprivačiai, privačiai aš gyvenau trijose vietose, privačiai nepastatysi kryžių. A čia kaip ar jau čia kokia niša staty kryžių, oje, oje. Apie kryžių už blaivę Lietuvą Elena ir eilėraštį sudėjo. Prie Vingiuoto kelio, tiesiai prieš bažnyčią, sode atsirado kryžius, lyg netyčia. Šitas kryžius žada man suteikti ramybę ir dar vieną kitą nuvesti blaivybę. Juk tokia mažučiam paupio kampelį per daug atsirado pragertų vaikelių. Apgirti tėveliai jų raudų negirdi. Bet su nuomočiutėm baisiai gelia širdis. Nors gyvenimas moteriai negailėjo įvairių sunkumų, ji sugeba į viską žvelgti optimistiškai su šypsena veide. Nežinau blogų žmonių. Gal aš pati, kitam aš gal pati blogą, gal aš bereikalo. Išdėvalkęs darau. Gal prašo negrot žmogus, gal galėčiau negrot. Ale, tokia mano tėvuk sakydavo tokia patarlė. Medis be lapų vyrelį, tai pagalys. O žmogus be muzikas, tai gyvulys. Nu tai aš galvoju, nu, jeigu man tinka, jei taip, kam išėjim gerti geria, kam išėjim groti groja. Aš nei vienam nepasakiau, kad va, nušločiau stalą, kai jūs negerkit čia, ne. Pas manęs tik negalima gerti. Jei tai vienas įkalaus atsikimšę gėri, kai malkas pjausti čia. Jei kažkas užmatė, internete sakė, atsiradė jau pastaba. Kad Alenas blaivybė, už blaivybę kryžius stovė, ale ankiema, geria. Ką padarysi?
Nebijo ponia Elena atvirai kalbėti ne tik apie visos Lietuvos skaudulį, nuolatinį girtokliavimą, bet ir apie Lietuvos ir mūsų rajono buvusius ir esamus atstovus Seime. Moteris turi tvirtą nuomonę apie Lietuvos politinę situaciją ir labai palaiko dabartinę šalies vadovę Dalią Grybauskaitę, negailėdama jai pagyrų. Nors daug metų jau po atgimimo, bet vis vargstam ir murdom slik pelkiai. Kol atėjo Dalia Grybauskaitė ir pasakė, na Lietuva kelkis. O Dalia, kaip gerai, kad atėjai. O Dalia, kad rinkimus laimėjai. O Dalia, mes vardu tave šaukiam. O Dalia, mūsų iš liūno ištrauki. Muzika Eleną lydi nuo ankstyvos vaikystės. Grojo tėvelis, grojo ponia Elena, groja ir jos anūkės. Į jo sukurtas dainas sugula viskas. Asmeninio gyvenimo patirtis, Lietuvos ir vietos įvykiai. Šalta sausio naktis, 13 iš vis, ir diena ir naktis nelaiminga, susikibė tvirtai, žengėm priekin drąsiai, ėjo mirtis sutik pražutinga, susikibė tvirtai, žengėm priekin drąsiai, ėjo mirtis sutik pražutinga. Tu, Loreta, atleisk ir draugų tu neteisk, kad tavęs sulaikyt nesuspėjom, netikėjome ne, kad tokia tu jauna. Už tėvynę numirt panorėjai, netikėjome ne, kad tokia tu jauna. Už Lietuvą mirt panorėjai. Lyg ir girdim balsus iš po žemė duslius, atsibodo jau žemėj gulėti. Jūs iškaskite mus, mes parodysim jūs, kaip Lietuvą reikia mylėti. Jūs iškaskite mus, mes priminsime jūs, kaip reikia tėvynę mylėti. Ar Monika Elenai geriausia draugė, širdies ramintoje, padedanti praskaidrinti kasdienybę? Jeigu ar Monikas nebūtų, aš išdurinėčiau. Aš neturėčiau kur gazą nuleisti. Ir viena grajinat? Ir viena? Nu tai už kur čia? Pirmais metais, kai parsikėliau, čia buvo mano lentas sudėtas. Čia tų gėlikių nebuvo, lentas susikrausčiau, apalkas tokias. Nu, kai pradėjau harmoniką graiti, ajajai, ką prisirenka. Ne, aš pažįstu ten tų moteriškų, kad yra gerinti, kad yra negerinti, biesa žinia. Čia, o čia buvo, tos turbuoj taškas, Abramikinės gimta sodyba. Ir čia laikė kažkokį smirdalą, čia prieidavo žmonių, paskui perbent, vienas į par tokį pagalių, jie užgėrus, bobikį pas mane pasklausyti muziką, sikrita čia, jie traukė. Nu, čia būdavo visokių cirkų. Ateinė, sakalytė, mes negers, bet muzikas klausysimės. Nei aš žiūriu, nei aš ką, kai šiai po lentom pakišto. Plėčkiki visokių. Jie reiškia gerdavai, klausydavosi mane pamaustinėje. Belenos ir Monikos jau neįsivaizduojamas lidvieniškių gyvenimas. O ir Armonika savo atsiradimo Elenos rankose istoriją turi. Aš nuvažiavau į Raseinius į susitikimą su Uspaskiku. Nu, neturi pinigėlį nusipirti armonikas, per 6 metus tai buvo. O aš esu draskau labai užgavinį žydais, važiuodavau visur viešpatį mano maldavaus ir lietaus gaudavau tos armonikos. Ir paprašiau, Viktorai, jei taip nori padėti, sakau, kultūrnami žmonių, daugiau pusę tūkstančių. Jisai žino, atsiko, nu, ko norit, sakykit, aš padėsiu, gal gaisras buvo. Atsikeliu nedrąsiai, sakau, Viktorai. A, sakau, mačiau pats mylę muziką, vienas ar kažkokį tenais televiziją su armonika tampė. Sakau, nupirkit man armoniką. Neįstengiu aš. Aš neįstengiu nusipirkti. O taip norit dagrot, sakau, dabar kai sunkiau vaikštau dar. Gerai, kokiu markiu sakykit. Oi, įmygom.
atsirado armonika, tai pasakiau, kokią, aš sakau, tokia turi belarusišką didelę, kai karvė, dabar ten belarusiška yra. Aš sakau, jos nepakeli, manas stuburas nesveiks. Nu, pasitari, nuveži į Kauną, įsirinkit kokią norit. Prieš kelerius metus patvinus Dratviniui teko Elenai ne tik armonika, bet ir ošką nuo gamtos šėlsmo gelbėti. Kai buvo, tai siaubas. Vieną rytą, liepa šeštą, užpernai, atsikeliu. Šitas medis lūžės, pusė ant čia nuvirtęs, o pusė nupjauta jau. Šniokščia, o mano ošką tolėte, tam buvo vargšė, neturėda tos kajutės pastatytas. Nu ir galvoju, šaukiu, mėkė, mėkė, tu gyva, dar aš nedabrindu, apsiau batus brindu. Atinu, tešmo vandenį, a jim pati atsistojus vyko. Tai taip susijuokiau, net galvoju, nu jeigu ošką optimistė, tai aš dabūsiu optimistė. Paskambinu vaikam, atlėki greitą mane evakuoti. Vaikai, mama važiuojami, viena duktė atlėki, susiskambina antrą atlėki. Anūkės pradėjo verti iš kartą, močiutė, tu čia paskesi, važiuojam. Aš niekur nevažiuosiu, vaikai. Aš jums sukūriau dainelę greitai, o tai pasiūta Dratvinys man potvinių grumoja. Aš pasilipsiu kopečiomenį, suslapsiu kojų. Žiūrėk, jinai dar saka, dainuoja, dar jinai juokės. Nu, slūga, slūga, viskas, palengva, palengva. Ir pas mane čia buvo žentai sudėję malkų rietuvę didelę. Nes tos malkinės, na, už gal neturėjau da. Tai tą malkinę su tokiu ciongu prinešė karosų. Karosai vaikeliai iš malkos iki pasmirda paskui tie karosai. Katės eina aplink. Nu, buvo siaubas, buvo tikrai siaubas. O pamurenkas suskilė plyšiai. Tai partų suskilus, paskui pernai klyjavau biškį su cementu. Tai prieja vandens, tu, ten kur grindų nėra, ten iš vis stovėjo vanduo, buvo matęs, grindų kitų nepliešiu, bet ilgai laikiau. Kol. O paskui vorai, voratinkliai, pelėsiai, vienu žodžiu, bet aš vis tiek laiminga. Gražus tas pasaulis pagal Eleną, pilnas meilės gamtai, žmogui, dievui, kupinas nuo širdumo ir paprastumo. Šiandien atsisveikiname su jumis, skambant ponios Elenos dainai. Kitoje laidoje tęsime viešnagę Lyduvėnuose. Dratvinėli, dratviny, kur tu vandenį neši, prie Dubysos, prie Sraunios, o paskui prie Lyduvos. Kai į Dratvinį brendu, vėl jėgų gyvent randu, Dratvinys ir Lyduva, tai manoji Lietuva.